this internet thing. You. Sveiki, čia LTU Gamer Steam ir aš liūtysiu Grandšiftų to Liberty City Stories Mysis. Štai, ir užėkime pas Toshiko Kasen. Mysis pavadinimas Cashin Kazuki's Chips. Hello. I'm bathing, Tony-san. We have little time left. My husband knows now who is truly behind his losses. He's coming to kill me. And you. Well, I ain't waiting here for him. Where is he? He's in Belleville, gathering his men. But soon, he will come here. Well, sayonara, sweetheart. My prayers go with you, Tony-san. Good luck. Štai ir Kazuki žmonės ir pats Kazuki sužinojo visą tiesą, kas lypėjo visą tą laiką. Štai. Ir dabar, kaip ir Toshiko mumis informavo, kad Kazuki vyrai ateina ją nužudyti, taip pat ir mumis. Štai. Bet mes nukeliautume anksčiau nei reikia ir nukeliautume štai į to Kazuki vietovę. Ir pažiūrėsim, kas ten bus. Ir va, štai ta vieta. Štai. Išlipkime čia, galbūt pasiimkime štai. Čia būna paliktas ginklas. Štai ir matome, iš visų pusių Kazuki vyrai bando mumis sustabdyti. Ir Kazuki štai mėgina skristi, iš tikrųjų skrenda į kazino. Štai ir tada mes jį pasiekiokime. Štai pasimime štai šitą skydą. Tiksliau kūno apsaugą. Štai ir dabar važiuokime prie kazino. Kur dabar šiuo metu su savo sraigtasparniu skrenda Kazuki. Štai ir matėme ten įdomioji vietelį gyvena tas Kazuki. Kad žaidėt Grandšeft Auto 3, tai tikrai turėsit bendro su tą vietelė. Ten, kur ką tik buvom. Štai, bet dabar, kaip matome, priartėkime prie kazino, ten, kur tas Kazuki yra. Na štai, kurį mums reikės nužudyti. Dėl Toshikos įsakymo. Štai ir matome daug Kazuki vyrų. Štai ir mes visus sutvarkėm. Štai čia dar vienas. Štai ir matome ten ant stogo. Girdime sraigtasparnį. Štai ir jisai turėtų kažkur prie kazino nusileisti. Ha, štai. Pasislėpęs už stulpo. Vienas jakuzos žmogus. Štai matome dar vienas. Galima aišku pasiimti ir snaiperį. Tolimą taikinį štai. Truputį tolimus taikinius sušaudyti. Štai. Štai matome taip pat pelniam ieškomumo lygį, bet štai. Bet eikime štai susitikti su Kazuki ir išsiaiškinti. Štai matome štai jos sraigtasparnis ir taip toliau. Hmm.
my men dishonor me. But it is fitting that I kill you myself. You too, leave us. I am going to enjoy thrusting my sword into you. Yeah, I heard that about you. Štai ir jis nori mumis nužudyti samurajišku būdu. Štai. Ir mes pamėginkime. Matome. Aš noriu jam pamėginti galvą nukirsti. Jeigu pavyksta nukirsti galvą iš pirmo karto, tai turėtų pavykti. Štai ir mums pavyko susidoroti su Kazuki ir štai. Ir dabar mums reikia įrodyti Toshiko, kad jisai yra žuvęs, jos vyras, Kazuki Kasen. Na štai. Ir mes pasiėmė jo kardą, štai, kataną. Kad būtų įrodymas, kad mes turim jo kardą. Jinai tikrai atpažins jo kardą. Beach holiday, Mr. Tony. I've lost everything, and I have done so deliberately. I've been granted everything I asked for. Now, I just ask to be truly free. Goodbye, Tony-san. Štai, ir kaip matėme, kai mes nužudėm Kazuki, jinai buvo įsipareigojusi štai nusižudyti. Nes jinai buvo galutinai išlaisvinta ir galėjo štai taip atlikti savo pareigą. Štai, ir su Toshiko Kasen baigta. Misija įvykdyta, su jumis buvo L2 Game Steam ir norėtum, kad jums prenumeruotumėt, vertintumėt ir komentuotumėt ir laukumėt tada kitos misijos. Iki...